this is Radiste, and you are listening to podcast on Zip FM. Алло, алло. Алло. Лаблака. Косово. Алло. Да, я Косово, бедеми. Да, я Косово, кашу с камена. Ты манкаш с камена? Просто, я знал, когда голубут со сну еще кашкас. Я Зарю. А? Зарю. Ну, а? Сыгас. Ну, сыгас, сыгас. Ну, пап. Как ты сейчас? А, с кур ты сейчас ко мне? А, с камен. Ты же думал, кур пися гэри? Да? Кур пися гэри? А? Кур пися гэри? Ты же спрос. Да, я кавю. Ты ту мне с камен? Не, а что не с камену? Кей ты не с камен, ты же думал? Не, не с камену, когда что с камену? Кави, кей? Нику не спрянту. Ką reikia, sako? Nieko, nusiprausiu ir nagotvaro. Nagotvarai? Nu, taip. Mhm. Man reikia penktą kartą su darbą. A, bet tu man skambinai. Aš tau neskambinau. Dabar skambinai. Dabar skambinau. Dabar skambinai, dabar čia išnekam iš tavo sąstas, ne iš mano. Kitaip galėjo būti? Nežinau, nežinau, kieno čia numeris. O kas prieš tai pakėlė? Čia tu buvai pakėlęs prieš tai? Nu jo. Geras, nieko nesupratau. Aš tau neskambinau tikrai. Kas jis vyksta? Nu gerai, nu tikrai neskambinau, rimtas bairis. Man suskambėjo, tai jau čia kažkokia. Tavo telefono numeris 110-10 man galo. Ką aš žinau, čia mano teledama. Teledama tau? Mhm. Nu tai kaip sekas darys, pasakok? Nieko, po truputėlį. Kaip ta? Nu. Tai va, rytoj Vilnių išvažiavo? Supratau. Tai va, kaip tas dar kaip geras? Nieko, na Vilnių. Aš žinau, tai man vakar. Aišku, čia spasai geresnė. Nieko, šiaip po biškį sakau šiandien taip. Biškį namus apsiremontavau. Dar varysiu namo, biškį tekstą pakursiu ir pizdinsiu ir tą Vilnių rašinėti ir tą krizę rašinėti krašę. Supratau šauniai. Supratau, tu dabar šneki kaip radijo, kai tau paskambinam kas nors. Supratau. Tai va, gerai tada vandienai aš... Nu, tokį šoką patyręs dabar. Dėl ko? Nesupratau visų tų bairių, ką tu sakai. Kad aš tu skambinu. Taip, tu man dabar skambinai. Tau skambėjo ir tu pakėlėjai. Jo. Ir man skambėjo, aš pakėliau. Tai ar gali? Nu rimtas, bairis, dėl to aš ir nesupratau, kas kur daras. Man suskambėjo, aš dar pasižiūrėjau, žiūrim, nežinomas kažkoks numeris į teledemą. Ir sakau, klausau, girdžiu trašką kažkas. Alio. Sakau, klausau, alio, sakau, alio, alio, ir sako, alio, ir sakau, kas čia skambina. Galvau, kad nors gerat ir prikolinat. Ne, velnė, ir aš sakau, kas čia skambina, ir tu sakai, kažką tai tu pasakai, ir paskui dariau, sakau, nu, sakai, sveikas, jo. Įdomu šnekam. Ką? Iš kurios asto šnekam įdomu dar. Neįsivaizduoju, bet aš matome, kad bairis jodas, nes man suskambėjo ir tos suskambėjo. O gal čia kaip iš filmo skambutis, gal dabar pradės mums karti, kad kas nors. Jūs būsite po 7 dienų. Kamrai. Jo, tikriausiai. You are gonna die in 7 days. Kas čia šneka? Ką čia prikolina? Ką? Ką čia prikolina? Čia ne aš, eik tu šik tik lamba. Dar tiesiog čia mane jis durnė ir aš kvailysiu, o čia aš dabar. Kas jis vyksta? Kur tai esi, brudžit mažas? Sėdžiu biliardą. Ir aš tikrai nieko nedarau, aš sėdžiu visą su chalatu nusprūsęs. Jums liko kalbėti vieną minutę. Jums liko kalbėti vieną minutę. Kas liko? Kas yra? Sakė, jums liko kalbėti vieną minutę. Aha. Tu tau sakė ar man sakė? Žinau. Suprasau, gerai tada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nulis! This is Radiste, and you are listening to podcast on Zip FM.